Norėjau iš karto pasakyti, kad labai lengva yra pasiekti YouTube'ės kanalą, kur dedu šitos įrašus visų susitikimų. Tai vedus video.ortodoksas.lt iš karto atsidaro YouTube'ės kanalas. Ir čia yra nu, visų susitikimų ir ne tik video. Anąsyk kalbėjome apie iš esmės pasiruošimo liturgijai. Tai kunigas paruošia duona, kuri vėliau bus naudojama Eucharistijos sakramentui. Jis paruošia taip pat vyną ir dvasininkai jau prieš tai būna apsirengę. Ir kaip sakėm, kad pačioje pradžioje dieviškoji liturgija prasideda nuo maldos, kunigo maldos, garsiai sakomos palaiminta karalystė, tėvo ir sūnaus ir šventosios dvasios, dabar ir visados ir per amžių amžius. Amen. Čia kitų šriftų netgi išskirta ta malda. O iki tol sakėm, kad skamba kitos maldos, taip vadinamos liturginės valandos, kurias iš esmės tai yra skaitomas pasauliečių psalmės, kurias skaito žmonės tam, kad tiesiog melstusi, kol kunigas ruošia dalykus būtinus Viešpatie liturgijai. pasilieka garbė tėvui ir sūnui ir šventai dvasiai ir dabar ir visados ir per amžių amžius. Amen. Garbingesnė už cherubinus ir nepalyginamai šlovingesnė už serafinus. Garbėsiu Kristui, Jeruzalė, brangūs visa gyva televizijos tauta palinko žiūrovai, pasitikėję pradedame Dievo tiesioginę tautą sūnumi. transliaciją iš Vilniaus Šventosios Kankinės Paraskevės Ortodoksų bažnyčios. Mišias aukoja šios bažnyčios klebonas Ortodoksų bažnyčios Lietuvoje kancleris, Vilniaus miesto dekanas, Mergelės Marijos užgimimo dangun ėmimo katedros ir Šventosios Paraskevės parapijos klebonas pratorėjus Vitalijus Mockus ir šios bažnyčios diakonas Vitalis Dauparas, komentuoja Egidijus Stankevičius. Brangūs krikščionys, broliai ir seserys, kaip ir kas metai kviečiame visus kartu pasidžiaugti Dievo malonės ir gailesčio žmogui šventę, kūdikio užgimimu. Tai ypatingas laikas kiekvieno krikščionio sąmonėje. Atsinaujinimo laikas, šventės ir dėkojimo laikas. Garbė Jėzui Kristui visiems amžinojo gyvenimo išsiilgusiems, visiems Kristaus mokiniams ir ypatingai tiems, kurie pirmą kartą stebi šventųjų mišių transliaciją. Būkite pasveikinti, netikintys ir nekrikščionys. Ortodoksų bažnyčia meldžiasi už kiekvieną visame pasaulyje ir linki būti laimingais ir nepamiršti, jog viskam yra laikas, savas laikas ir vieta. Todėl mes sveikiname visus prie televizijos ekranų su šia nuostabia žinia. Kristus užgimė, šlovinkime jį. Brangieji, tegu ši šventė būna kiekvieno asmeninė ir bendruomeninė, tokia pati kaip ir pas mus šeimose užgimus kūdikiui. Šis įvykis pakeitė mūsų sielų išganimo planą ir spartą. Ortodoksų bažnyčia linki šį džiaugsmo laikotarpį pavesti Dievui, atsiduoti Dievo vedimui ir pasinerti į ramybės klodus. Būkite laimingi Jėzuje Kristuje. Ir po šios maldos, po kunigo tokio palaiminimo, tada prasideda pirmasis liturgijos elementas, tai yra didžioji ektenija. Ir apskritai pakalbėsim šiek tiek apie tai, kas yra ektenijos. Tai mes jau anąsyk šiek tiek kalbėjom, kad ektenija tai yra toks maldos būdas, kai kunigas arba diakonas skaito maldavimus, sako žmonėm, ką melstis, už ką melstis. Pavyzdžiui, taikos visame pasaulyje, šventųjų Dievo bažnyčių klestėjimo ir visų vienybės viešpatį maldaukime. O visi susirinkusieji sako vieną ir tą patį atliepą. Tai šiuo atveju viešpatį pasigailėk. Šiais laikais gali būti taip, kad gieda choras, ar ne, žmonės garsiai neatsako, bet šiaip pirminių pavidalų tai giedodavo visi. Ir bet kokiu atveju visi, taip sakant, turėtų širdim prisijungti prie to atliepo. Ir visi vienodai atsako. Ir ektenijos yra kelių rūšių. Pirmoji ektenija, apie kurią dabar ir kalbėjome, tai yra didžioji ektenija. Didžioji ektenija taip yra vadinama dėl to, kad jis savo prašymais tokia didinga, nes jinai meldžiasi už visą pasaulį, už šalį, už bažnyčios vadovus, už bendriausius pačius prašymus ir iš esmės už visą žmoniją, už visą visatą. Ir dėl to jį vadinama didžioji ektenija. Jeigu perverstumėm du puslapius į priekį,
mes pamatytumėm mažąją akteniją. Mažoji aktenija tai prasideda prašymu dar ir dar ramybėje viešpatį maldaukime. Ir tada yra tik du prašymai. Apsaugok, išgelbėk, pasigailėk ir globok mus Dieve savąją malonę. Ir prašymas švenčiausia, skaičiausia, labiausiai palaiminta, šlovinga mūsų valdovė, Dievo gimdytoja ir visuomet mergelė Marija ir visus šventuosius paminėję, patys save, vienas kitą ir visą mūsų gyvenimą Kristų Dievui paveskime. Į ką atsako žmonės tau viešpatie. Ir ši mažoji aktenija, jį galima sakyti, jos tikslas yra sujungti skirtingus pamaldų elementus, pavyzdžiui, jis skamba tarp psalmių. Ir iš dalies, aš aną kartą irgi taip sakiau, ne tokia persi yra kaip ir prabudinantis žmonės. Nes žmonės jie gėda psalmę, galbūt kiti, jeigu neturi ten klausos, negėda ar panašiai išsigalvoja, dar kas nors. Ir jį taip galima sakyti gražina šiek tiek į liturgijos vyksmą. Ir mažoji aktenija, kaip sakiau, jinai, kadangi jungiantis toks elementas, tai jį pakankamai dažnai kartojasi. Ir aktenijos apskritai nėra būdingos vien dieviškai liturgijai, bet jos ir kitose pamaldose, kur Eucharistijos nėra, taip pat atsikartoja. Kita aktenijos rūšį mes sutinkame, tai yra ypatingoji arba širdingoji aktenija. Širdingoji vadinama dėl to, kad arba ypatingoji dėl to, kad ypatingų būdų ypač iš visos širdies žodžiu eina maldavimui. Ir dėl to ji prasideda žodžiais visi tarkime iš visos širdies, sutelkia visas savo mintis tarkime. Ir atsakymas į šios aktenijos maldavimus yra ne šiaip viešpatie pasigailėk, bet tris kartus gėdama. Viešpatie pasigailėk, viešpatie pasigailėk, viešpatie pasigailėk. Ir tokiu būdu išreiškiamas kaip ir ypatingas maldavimas, kad ypatingai žmonės meldžia. Ir šiek tenija turi jau kitokius šiek tiek prašymus negu didžioji aktenija. Ir irgi būdingas jos brožas, kad paskui daug maldavimų turi formą dar maldaujame. Ir tai ši aktenija, į kurią atsakoma tris kartus viešpatie pasigailėk, viešpatie pasigailėk, viešpatie pasigailėk, vadinama ypatingąją arba širdingąją. Ir dar kitas aktenijos tipas 32 puslapyje yra katechumenų aktenija. Katechumenų aktenija, mes kalbėjom apie tai, kad dieviška liturgija susideda iš trijų dalių. Pirma, tai yra pasiruošimas, praskomidija. Antra dalis yra katechumenų liturgija, tai yra dar vadinama žodžio liturgija. Ir trečia dalis yra ištikimųjų liturgija arba Eucharistijos liturgija. Ir katechumenų aktenija, ji užbaigia šią liturgijos dalį, apie kurią dabar išnekame, katechumenų liturgija. Ir jos esmė yra tokia, kad kas principe, kas tokie būdavo katechumenai. Katechumenai tai buvo asmenys, kurie ruošdavosi krikštui. Ir tie asmenys turėjo teisę dalyvauti liturgijoje tuo metu, kai buvo skaitomas šventasis raštas. Ir tuo metu, kai buvo sakomas pamokslas. Tačiau tuo metu, kai buvo priimama Eucharistija, jie negalėjo dalyvauti. Ir būdavo paprašomi išeiti. Ir katechumenų aktenija būtent buvo paskutinė malda kartu su katechumenais, po kurios vyskupas palaimindavo katechumenus. Ir jie palikdavo bažnyčią. Tai pirmiausiai matome, kad kreipiasi diakonas arba kunigas į katechumenus, pasimelskite katechumenai viešpačiui, tada ištikimieji už katechumenus maldaukime, kad viešpats jų pasigailėtų. Ištikimieji tai reiškia tie asmenys, kurie gali priimti Eucharistijos sakramentą, nes Eucharistijos sakramento metu negalėjo būti ne tik katechumenai, bet ir taip vadinamieji atgailaujantys. Tai buvo asmenys, kurie sunkiai nusidėję, pavyzdžiui, svetimavimu arba tikėjimo išsižadėjimu, buvo laikinai atskiriami nuo Eucharistijos, ekskomunikuojami. Ir jie taip pat turėjo išeiti kartu su katechumenais. Ir čia kreipiamasi diakono arba kunigo būtent į tuos vadinamus ištikimuosius, tai yra tuos, kurie turi galimybę priimti Eucharistiją ir kurie pasiliks po to, kai išeis
katechumeną. Tai ištikimieji už katechumenus maldaukime, kad Viešpats jų pasigailėtų, tai jos tiesos žodžiu apšviečia, tai jiems tiesos evangeliją atskleidžia, tai priima jos į savo šventąją visuotinę ir apaštališką bažnyčią, išgelbėk, pasigailėk, apsaugok ir globok jos Dievė savąją malonę, katechumenai galvas Viešpačiui palenkite. Tai būtent mes matome, kadangi čia sakiau žodžio liturgiją, jau šiuo momentu yra perskaitytas šventasis raštas, dėl to yra maldaujama, kad Dievas tiesos evangeliją atskleistų katechumenams, jie klausė evangelijos ir kad išgirstų tą Dievo žodį, yra maldaujama. Ir kitas dalykas, ką galima paminėti, atsakymas visus šios maldavimus tikinčių yra vėl Viešpatie pasigailėk. Vieną kartą. Po kiekvieno maldavimo atsako tikintieji Viešpatie pasigailėk. Ir kai yra skaitomas prašymas, kad katechumenai galvas Viešpačiui palenkite, šiandien šis veiksmas jau nebėra atliekamas, bet senovėje, kai tų katechumenų bažnyčioje būdavo daug, tai jie palenkdavo galvas ir vyskupas priejas dėdavo ant galvos ranką, kiekvieną palaimindavo ir po to prašymą būdavo jų išeiti. O prašymas yra kaip tik čia vat iš dešinės pusės yra diakono žodžiai, visi katechumenai išeikite, visi katechumenai išeikite, ten ne vienas katechumenų nepasilieka. Ir jau sekantis matome prašymas, visi ištikimieji dar ir dar ramybėje Viešpatį maldaukime. Tai čia kaip ir, taip sakant, riba to liturginio vyksmo, apie kurį mes dabar šnekame, nuo palaimintą karalystę iki čia, tą vadinamą katechumenų liturgiją. Ir šitą ektenija, ji būtent užbaigia tą liturgiją. Šitą ektenija šiais laikais mūsų kraštuose dažnai skaito, nors ir katechumenai būna retai. Graikijoje, Balkanuose, pas mus rečiau, ten dažniau, ji jau yra praleidžiama, nes kaip ir katechumenų, ypač Graikijoje, kur visi beveik yra asmenys krikštyti ir kur nebuvo sovietmečio persekiojimų, ten kaip ir jie nemato prasmės šito septynio skaityti, dėl to jie ją praleidžia. O pas mus dažnai ją galima išgirsti ir jį padeda irgi suvokti, kur pasibaigė pirma liturgijos dalis labai aiškiai. Tai dabar mes grįšim šiek tiek vėl į pradžią, čia pamatėm pabaigą, o dabar grįšim į 22 puslapį. Ten ant altoriaus knyga, kuri guli, yra Evangelija ir ją laikydamas rankose, kaip matėm, sako kunigas palaiminta karalystė ir diakonas, jeigu jis yra skaito prašymus rečitatyvų, atsakoma gėdojimu tais prašymais. Ir tuo metu, kol visi meldžiasi skambant ektenijai. Viešpatie pasigailėk. Ramybės iš aukštybių ir mūsų sielų išganimo Viešpatį maldaukime. Viešpatie pasigailėk. Taikos visame pasaulyje šventųjų Dievo bažnyčių klestėjimo ir visų vienybės Viešpatį maldaukime. Kol yra skaitoma didžioji ektenija, kol žmonės meldžiasi didžiosios ektenijos prašymais, maldavimais, tai kunigas skaito tai, kas tekste patalpinta po ektenijos 23 puslapyje, kur parašyta pirmosios antifonos slipiningoji malda. 23 puslapis. Kunigas tyliai meldžiasi šitą maldą. Viešpatie mūsų Dieve, tavo nepaaiškinama galybė ir nepasiekiama šlovė, tavo neišmatuojamas gailestingumas ir neapsakoma meilė žmonėms. Tu valdovė iš savo gerumo pažvelk į mus ir į šią šventovę ir teikis duoti mums ir besimeldžiantiems su mumis savo apstaus gailestingumo ir malonių. Ir tikintieji girdi tik paskutinė šios maldos dalį, kurią jau kunigas skaito garsiai, baigiantis septeniai, nes tau daro teikti visą šlovę, pagarbą ir tik tave garbinti, tėvą ir sūnų ir šventąją dvasę, dabar ir visados ir per amžių amžius. Į ką atsako žmonės, amen. Nes tau daro teikti visą šlovę, pagarbą ir tik tave garbinti, tėvą ir sūnų ir šventąją dvasę, dabar ir visados
ir per amžių amžių. Šitas elementas liturgijos tai vadinamas slipningoje malda ir tai galima taip sakyti kunigo užtarimo malda už visus tikinčiuosius visus susirinkusiųjų vardu. Ir jeigu mes pažiūrėsime, absoliučiai kiekviena ektenija turi tokią maldą. Ir kiekviena ektenija baigiasi tuo, kad žmonės girdi tos maldos pabaigą. Taip, pavyzdžiui, jeigu perversim kitą puslapį, 24, čia irgi po mažosios ektenijos yra antrosios antifonos slipiningoji malda parašyta. Ir vėl viešpatė mūsų dievė, viešpatė padėk savo tautai, paveldą savo palaimink, savo bažnyčios vienybę išsaugok. Toliau 25 puslapyje vėl yra mažoji ektenija, po mažosios ektenijos yra trečiosios antifonos slipiningoji malda. Tu, kuris suteikė mums galybę santarvėje kartu ir nušauti šias maldas, kuris esi pažadėjęs vykdyti net ir dviejų ar trijų susirinkusių tavo vardų prašymus. Ir taip pat 26 puslapyje yra įžengimo slipininga malda. Netrukus dar apie tai pakalbėsime, bet iš esmės pagrindinė mintis, kad kiekvieną ektenija ji neišvengiamai turi savo sudėtyje tą tyliai skaitomą maldą, kurios pabaiga nuskamba garsiai ir atsako žmonės į tai amen. Ir štai po didžiosios septenijos prasideda ir atsakius amen į kunigo maldą, prasideda taip vadinamas antifonas. Ir čia aš išdalinau tokius lapus, kur yra parašyta apie antifonas bendrai. Dalykas tas, kad antifonas, kas apskritai, ar pažįstamas šitas žodis antifonas, ne? Tai antifonas tai iš tikrųjų labai bendras ir liturginis terminas, iš tikrųjų yra ir pas katalikus, ir pas liuteronus antifonas, pas kitus protestantus mažiau žinau. Tai antifoninis giedojimas yra toks giedojimo būdas, kaip pakaitom gėda du chorai. Ir tarkim vieną eilutę dažniausiai psalmę gėdam antifoniškai, tai vieną tarkim psalmės eilutę pagėda vienas choras, kitą psalmės eilutę pagėda kitas choras. Arba dar nuo senovės labai populiarus antifoninis gėdojimo būdas yra tas, kai pavyzdžiui kažkoks asmuo pasirinktas arba šiais laikais choro vadovas tarkim, jis pagėda psalmės eilutę, kuri nuolat kartosis. O visi kiti gėda, tarkim, arba atvirkščiai, iš pradžių, va taip, dažniausiai taip yra. Vienas žmogus pagėda psalmės eilutę, kuri nuolat kartosis. Visi žmonės pakartoja. Tada tas žmogus gėda iš eilės psalmės eilutės, o visi kartoja tą pačią psalmės eilutę, kuri buvo pakartota pradžioje. Ir tai yra vadinama atliepų, ta eilutė, kuri nuolat kartojasi. Ir toks psalmių gėdojimo būdas, tai, kaip sakiau, jis labai senas ir būtent krikščioniškoje tradicijoje. Ir jis iš tikrųjų apskritai ir pas žydus toks psalmių gėdojimo būdas yra, bet krikščioniškoje tradicijoje yra tokia kaip ir tradicija, kad šitą gėdojimo būdą bažnyčia įtvirtino pirmo amžiaus pabaigoje toksai šventas vyskupas Ignotas Antiochietis, kuris turėjo viziją, kurioje matė, kaip angelų chorai pakaitom gėdo šlovinamo giesmes. Ir kaip ir siejama su tuo, kad bažnyčia įsitvirtina būtent toksai antifoninis psalmių gėdojimo būdas. Ir kaip sakiau, antifoninis reiškia pakaitom gėdo du chorai. Ir tos psalmės, kurias gėdamas antifoniškai, jas vadinamas antifonomis. Ir šiame lape šiek tiek plačiau parašyta apie tai, kad apskritai antifonas pasitaiko ne tik dieviškoje liturgijoje, bet ir kai kuriuose kitose pamaldose. Tarkim yra vakarinėje irgi gėdama psalmė. Tik tai tiesą pasakiu, šiais laikais, tai būtent tas momentas, kad jį būtų gėdama antifoniškai, kad keistusi du chorai, jis yra išlaikomas retai, dažniausiai gėda tiesiog vienas choras. Lai, mės, kuris neklauso, pritų padar,
kas liečia dieviškąją liturgiją, tai yra svarbu, kad dieviškoje liturgijoje ne visada naudojamos tos pačios psalmės. Ir čia vat yra tame lape apačioje, yra aprašytos dieviškosios liturgijos antifonos. Ir dieviškosios liturgijos yra trijų rūšių antifonos. Vienos antifonos, tai vadinamas atvaizduojamosios antifonos, kurias sudaro 102 psalmė, 145 psalmė ir Mato Evangelijos 5 skyrius palaiminimai. Gėdamas šios antifonos yra sekmadieniais. Kitos antifonos, 91, 92 ir 94, yra gėdamas šiokiadieniais. Pirmadienį, antradienį, trečiadienį, ketvirtadienį, penktadienį. Ir dar yra šventinės antifonos, kurios gėdamas 12 didžiųjų metų švenčių metu. Ir kitame lape, štai čia, aš atspausdinau būtent kokias yra 12 didžiųjų metų švenčių ortodoksų bažnyčioje. Tai yra pirma šventė, liturginis kalendorius prasideda rugsėjo 1-ąją. Ir pirmoji šventė tai yra Dievo motinos gimimas. Antra šventė tai yra šventojo kryžiaus išaukštinimas. Trečia šventė Dievo motinos įvedimas į šventyklą. Ketvirta Kristaus gimimas arba šventos kalėdos. Penkta tai yra teofanija arba viešpatės krikštas. Tai krikštės į viešpatės ir Danų upėje. Šešta Kristaus paukojimas šventykloje, kai buvo atvestas pas teisų į Simeoną Kristus dar mažas. Tada apreiškimas Dievo gimdytojo, kuomet jį gavo žinę apie tai, kad jos iščiose bus viešpats. Aštuntoji tai yra viešpatės žengimas į Jeruzalę, verbų sekmadienis, audiškai vadinamas. Devintoji Kristaus žengimas į dangų. Dešimtoji tai sekminių šventė, šventosios dvasios nužengimas. Vienuoliktoji šventė yra Kristaus atsimainimas ant Taboro kalno. Dvyliktoji šventė Dievo motinos užmigimas. Na taip, apaštalas Paulius užmigimu vadina krikščionio mirtį. Tai dėl to ir čia vadinama Dievo motinos užmigimas. Ir iš karto, aišku, toks trumpas paaiškinimas, kad katalikai švenčia ėmimą į dangų, o ortodoksų bažnyčiai tokios šventės nėra. Tai yra būtent užmigimas Dievo motinos. Kiti akcentai yra sudėti ir nėra dogmas apie ėmimą į dangų. Tai liaudiškai, liaudyje paplytęs tikėjimas, galima taip pasakyti, bet tokios šventės ir tokios dogmas ortodoksų bažnyčiai nėra, kad ėmimo į dangų. Ir į tą skaičių 12 neįeina svarbiausia metų šventė, tai yra šventosios Velykos. Tai vadinama švenčių šventė ir iš viso, taip sakant, gaunasi 13 svarbiausių švenčių. Ir šiuo metu visos tos 13 švenčių, 12 didžiųjų ir Velykos turi savo antifonas. Tai yra parinktos psalmės arba psalmių eilutės tam tikros, kurios atspindi tos šventės turinį. Nes krikščionis, aišku, tiki, kad psalmyną rašydamas karalius pranašas Dovydas, jisai pranašavo ir apie Kristų. Ir kai turime šventės apie Kristų, tai ir psalminę galime perskaityti psalmės, kurias atgieda, galima sakyti, Kristaus gyvenimo įvykius. Ir čia mes žiūrim kalėdų transliaciją, kaip jau girdėjot, tai dėl to antifonas yra čia pas mūsų liturgikone sekmadieninės, o čia kalėdų transliacijoje jos yra kalėdinės. Ir tai yra psalmių eilutės, kurias atgieda Kristaus gimimą ir jo karaliavimą. Bet šiek tiek kita forma parinkta, negu pasakojo antifoninį gėdojimą, tai yra, kad vietoj to, kad būtų kartojama kaip atliepas psalmių eilutė, gėdojama tam tikra malda. Gėdamas pirmas antifonas.
gimdytojo sūnų užtarimu, išgelbėtojo išgelbėki mus. Didingi ir šlovingi jo darbai, teisumas jojo pasilieka per amžių amžius. Dievo gimdytojo sūnų užtarimu, išgelbėtojo išgelbėki mus. Garbė tėvų ir sūnų išventa į dvasį, ir dabar ir visados ir per amžių amžius amen. Dievo gimdytojo sūnų užtarimu, išgelbėtojo išgelbėki mus. Kaip sakiau, jungia tas psalmės mažoji ektenija ir šiuo atveju girdėjome, kaip sakiau, parinktą šventį psalmę, na, jį buvo tokia bendresnė pobūdžio. Ir o sekmadienį skamba šitoje vietoje psalmė, tegu mano siela viešpatį šlovina. Ir po to seka, kaip sakiau, 24 puslapį, jeigu atsiversim šitą mažoji ektenija, kuri tarsi taip gražina liturgijos vyksmą, tada seka antroji antifona, kuri yra taip pat tuo pačiu principu sudaryta psalme, gėdama. Ir po antros antifonos yra šiek tiek neįprastas himnas, kuris vadinasi himnas įsikūnijimui arba viengimis sūnau. Tai šitas himnas buvo parašytas 6 amžiuje, ir jį parašė toks šventasis imperatorius Justinijonas, kuris buvo Bizantijos imperatoriumi. Ir tuo metu buvo kaip tik, vat, ką mes kalbėjome per bažnyčios tėvų skaitimus, ginčiai apie dvi Kristaus prigimtis. Ir Justinijonas jis buvo to mokymo, kurį mes išpažįstam šalininkas, kad Kristus tikras Dievas ir tikras žmogus, viename asmenyje dvi prigimtis, dieviška ir žmogiška, ir tam, kad tą mokymą išreikšti, jis parašė šitą himną. Ir tas himnas, jis buvo iš pradžių gėdamas procesijų metu, vaikštant po miestą, apie procesijas mes dar kalbėsime, o vėliau jis ilgainiui tapo liturgijos pradžios dalimi. Ir štai buvo dabar gėdamas visada po antros antifonos. Ir tas himnas, jis apgėda būtent tą tikėjimą, kad Kristus yra Dievas ir žmogus, viengimis sūnau ir Dievo žodį, nemiltingas būdamas ir teikėsis dėl mūsų išganimo priimti kūną iš švenčiausios Dievo gimdytojas ir visuomet mergelės Marijos, nepasikeisdamas tapai žmogumi, nukryžiuotas Kristų Dievė mirti, nugalėjęs mirtimi, būdamas vienas švenčiausios trejybės, su tėvu ir šventąją dvasę garbinamas išganyk mus. Šis himnas savo pradiniai vartosenai, dabar jisai gėdamas kaip atskiras himnas, tačiau jis iš pradžių buvo naudojamas kaip atliepas psalmiai, bet ne visas. Buvo tokia praktika, kad iš pradžių buvo gėdamas visas himnas, o po to paskutinė eilutė, būdamas vienas švenčiausios trejybės su tėvu ir šventąją dvasę garbinamas išganyk mus. Paskutinė eilutė buvo gėdama atsakant į kiekvieną psalmės eilutę, kaip atliepas. Ir pabaigoje psalmės vėl buvo gėdamas visas himnas. Bet dabar jau tokios praktikos nebėra, bet ši praktika taip pat paaiškina, kodėl atsidūrė šis himnas būtent tarp antifonų. Dėl to, kad tai buvo antifonos dalis. Tai buvo dalis psalmės su atliepu ir būtent šis himnas buvo atliepu. Ir po to vėl seka mažoji ektenija. Dar ir dar ramybėje viešpatį maldaukime. Po mažosios ektenijos toliau seka trečioji antifona. Paprastai tai irgi yra psalmė, bet sekmadienį tokia išimtis, kad girdime palaiminimus iš Mato Evangelijos 5 skyriaus, palaiminti turintis vargnę dvasę ir taip toliau. Ir tų trečiosios antifonos metu jau kunigas ir diakonas ima į rankas Evangeliją ir prasideda vyksmas, kuris vadinamas mažuoju įžengimu. Mažasis įžengimas, jis dabar turi daugiau simbolinę tokią prasmę,
kaip toks pasirašymas Dievo žodžio skaitimui, kad Dievo tauta išnešamas projekti Dievo žodis, mes tai pamatysime, kaip tai atrodo. Ir, o Dievo tauta iki tol ir nemeldėsi psalmėm, kad pasiruošti dvasiškai tam Dievo žodžio skaitimui. Ir žodžiu, tai toks kulminacija pasirašymo Dievo žodžio skaitimui. O senovėje jis turėjo tokią praktinę funkciją, nes paprastai, kadangi knygos buvo labai brangios ir netgi galėjo tiesiog pagonys pavogti knygas dėl popieriaus ir dėl apkausto, į kurį paprastai buvo įvilkama evangelija auksinio ar iš kokio kito brangaus metalo. Tai dėl to paprastai šventosios knygos buvo saugomas gerai apsaugotose skriniuose, tokiuose seifuose. Ir dėl to mažo įžengimo metu būtent dvasininkai eidavo atrakinti to seifo ir ištraukti evangelijos. Tai buvo tokia praktinė funkcija. Gėdamas trečias antifonas. Šią akimirką kunigas ir diakonas, mes to negirdime, meldžiasi dviem maldom. Pirma malda tai yra įžengimo slėpiningoji malda, kur mes matome, kodėl jis svarbi, nu, dabar pavyzdžiui, kai kalbame apie liturgiją, ji šiek tiek rodo, kaip suvokia rytų bažnyčia patį liturgijos vyksmą, kad kartu su regima bažnyčia meldžiasi neregima bažnyčia. Ir tai atsispindi šitoje maldoje 26 puslapyje, kur kunigas meldžiasi: valdovė viešpatė mūsų dieve, angelų ir arkangelų galybės ir kariaunas danguje paskyręs tarnauti tavo šloviai. Tai eina kartu su mumis šventieji tavo angelai, su mumis tarnaujantis ir šlovinantis tavo gerumą. Nes tau dera teikti visą šlovę, pagarbą ir tik tave garbinti, tėvą ir sūnų ir šventąją dvasę, dabar ir visados ir per amžių amžius. Amen. Tai yra šitoje maldoje išreiškiamas tikėjimas, kad kartu su dvasininku, su diakonu, liturginius veiksmus atlieka ir angelai, ir prašoma, kad jie kartu su jais įžengtų pro vartus, ką dabar darys diakonas ir kunigas. Ir taip pat čia nėra nurodyta tokia trumpa malda, kai po šitos maldos diakonas paprašo kunigo palaimingą ganytojų šventą įžengimą ir kunigas tyliai palaimina tą eiseną. Ir jau tada vyksta tai, kas girdima bus dabar įraše. Ir taip pat norėjau atkreipti dėmesį, kad čia girdėjom trečią antifoną, ir trečią kalėdinę antifoną jis sudėta tokiu principu, kad yra eilutės iš psalmės girdėjom, ir yra taip vadinamas troparas. Troparas tai yra toks tekstas, čia apie troparus kalbėsim kiek vėliau, bet būtent čia jau šventėje jis įdėtas į trečią antifoną, tai va, troparas yra toks tekstas, toks himnas, kuris apgėda šventės turinį. Ten buvo tokie žodžiai: gimimas tavasis, o Kristo mūsų dieve, buvo kaip ten teisumo saulės patikėjimas pasauliu, kažkas tokio. Tai būtent tas tekstas jis pasakoja apie šventę, ką švenčiam. Ir čia kalėdos, dėl to jis pasakoja apie kalėdos. Ir tai irgi vienas iš tokių būdų, ar ne, gėdoti šitą antifoną, kad kaip atliepas yra naudojamas troparas. Ir dabar bus mažasis įžengimas įraše.
Išmintis, stovėkime pagarbiai, prieš aušrą iš iščio aš pagimdžiau tave, Viešpats yra prisiekęs ir jis nesigailės, tu esi kunigas per amžius Melchizedeko būdu. Gimimas savas viso Kristo mūsų diena, buvo pažinimo šviesos užtekėjimas pasauliui, nes joje metu garbinta iš žvaigždžių, žvaigždės buvo išmokyti tave garbinti teisumo saulę ir pažino tave aušra iš aukštybių, Viešpatie garbė tau. Garbė Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai ir dabar ir visados ir per amžių amžius amen. Šiandien per mergelę į pasaulį atėjo, esame viršijantys, nepasiekiamojo gimimo žemė teikia uolą. Angelai kartu su piemenėlis gėda šlovės giesmę, išminčiai kartu su žvaigžde atkeliauja. Dėl mūsų gimė mažas kūdikėlis, amžinas Dievas. Norėjau dar atkreipdėmėsi į tai, kad kiekvienos antifonos pabaigoje yra gėdama garbė Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai ir dabar ir visados ir per amžių amžius amen. Ir nežinau, atteko kad nors klausytis katalikų valandų liturgijos per Marijos radiją būna ar panašiai. Žodžiu, bet jeigu kas ten tokią patirtį turi, bet jeigu kad nors gyvenime ir išgirsta, tai galit atkreipdėmėsi, kad ten irgi psalmių pabaigoje paprastai yra sakoma šita malda, tik vakarietiškam variantai šiek tiek kitaip skamba. Ne, ten yra garbė Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžiams tam kažkas tokio. O tai vat, ir čia tokia panaši senovinė praktika. Ir dabar po troparo, kaip sakiau, himno, kuris apgėda šventės turinį, dar yra himnas, kuris vadinasi kondakas, kuris apgėda šventės prasmę. Jis toksai yra šiek tiek gilesnis savo turiniu, būtent kondakas. Ir norėjau dar atkreipti dėmesį į tai, kad čia jau seks dabar kitas liturgijos elementas. Tai norėjau atkreipti dėmesį į tai, kad prieš troparą ir kondaką čia mes girdim kalėdinę liturgiją. Dėl to ten vienos giesmės joje nėra. Bet eilinį sekmadienį, jeigu mes pažiūrėtumėm į 27 puslapį viršuje, čia buvo diakonas Evangelija, kai išėjęs, jis sakė žodžius dieviško išmintis, stovėkime pagarbiai. Ir eilinį sekmadienį tuo metu yra tokia giesmė, ateikite, pagarbinkime ir parpulkime knipsti prieš Kristų, prisikėlęs iš mirusių Dievo Sūnaus išganykimus gėdančių stavo, aleliuja. Thank you.
Ir šita giesmė, ji gėdama dėl tokios labai paprastos priežasties, nes tai yra eilutė iš trečiosios antifonos, kuri gėdama įprastą šiokiadienį, įprastą dieną. Ir jeigu mes pažiūrėtumėm į antifonas, čia jau rodau kompiuteryje, kurios kasdien gėdamos, tai trečia antifona yra 94 psalmė. Ateikite linksmai, šlovinkim viešpatį, šaukim iš džiaugsmo, nes jis mus tvirtovė. Ir būtent dvasininkai išeina ant tos pakylos, ant ambonos, ant evangeliją, po eilutės jo yra jūra, nes jis jas atvėrė ir sausuma jo rankų darbas. Ir to momentu yra sakoma dieviško išmintis, stovėkime pagarbiai, ir choras gėda toliau psalmę, paprastai šitą eilutę gėdama ilgiau, iškilmingiau, gėdama būtent žodžiai ateikite, pagarbinkime ir parpulkime knipsti, tik čia yra šiek tiek pakeisti psalmės žodžiai, įdėta prieš Kristų, ir jau dalesnė, aišku, dalis šitas giesmės nėra psalmės žodžiai, bet patys žodžiai ateikite, pagarbinkime ir parpulkime knipsti, tai yra paimti iš 94-os psalmės. Ir tada būtų gėdami troparai ir kondachai, kurie apgėda, kaip sakiau, troparas turinį švenčiamo įvykio, tai jeigu sekmadienis, tai apgėdos Kristaus prisikelimą, o kondakas apgėda prasmę, tai jau gilesnių būdų aptarė tą patį. Ir sekantis elementas, kuris seka po troparų ir kondakų, tai yra taip vadinamas trišventas. Ir iš pradžių yra toks dar trumpas dalykas. Čia mes jį pamatysim 28 puslapyje. Tai yra tokie, šiaip jau tai yra maldavimai šitą vietą įdėti už valdžią. Jie ne visada yra ir, pavyzdžiui, Graikijoje jų nebus. Tai būtent maldavimas viešpatį sergi iki pamaldžiuosius ir išklausyk mus, kurios tarė diakonas ir choras. Šie du maldavimai, jie buvo istoriškai įdėti, kai senovėje buvo krikščioniška valstybė ir valdžia ateidavo į pamaldas. Ir tada būtent pamaldų metu diakonas išeidavo ir jisai sakydavo maldavimą už tos valdžios žmonės, kurie yra pamaldose. Ir sovietmečiu šitie maldavimai buvo iš viso galima sakyti uždrausti, nes pradžioje, kai tik komunistai atėjo į valdžią ir komunistai atėjo iš tos pačios buvo aplinkos, matė tas pamaldas ir žinojo, ką reiškia tie maldavimai, ir jie, taip sakant, neigiamai reaguodavo, jeigu sužinodavo, kad tie maldavimai yra skaitomi, ir dėl to sovietmečių jie buvo išimti ir iki pat sovietmečio pabaigos jų nebūdavo. O gražinti ją mūsų kraštuose po Sovietų sąjungos subyrėjimą. Ir dabar juos girdėsime. Tėvų ir sūnų ir šventąjį dvasį,
dabar ir visados ir per amžių amžius. Amen. Šventas nemirtingasai, pasigailėk mūsų. Šventas Dieve, šventas galingasai, šventas nemirtingasai, pasigailėk mūsų. Apie Trišventą aš atspausdinau kitą lapą, čia kur antifonas buvo, tai sekantis puslapis yra Trišventas ir antitrisagionai, toks puslapis. Tai tas žodis antitrisagionas, jis toks baisus, bet iš tikro tai tiesiog graikiškai Trišventas yra trisagion, o antitrisagionai tai yra giesmės, kurias gėdamas vietoj Trišventų. Nes Trišventas yra įprasta liturginė giesmė, bet švenčių metu, dabar kaip tik tai aptarsim, vietoj tos giesmės gali būti gėdamas kitos giesmės. Ir čia šiek tiek yra prašiau tą istoriją Trišvento, tai kad bendrai Trišvento giesmė susideda iš žodžių šventas, šventas, šventas iš šventojo rašto, kuris apgėdamas Dievas ir priedų Dievas galingasis, nemirtingasis. Ir yra tokia tradicija, kad 5 amžiuje Konstantinopolyje buvo labai didelis žemės drebėjimas, jis suniokojo labai stipriai miestą ir žmonės išėjo kartu iš už miesto sienų melstis. Ir maldos metu vienas berniukas buvo paimtas į orą ir kai jisai vėl nusileido ant žemės, jis pasakė, kad regėjo angelus ir girdėjo, kad angelai gėda giesmę šventas Dieve, šventas galingas, šventas nemirtingas, pasigailėk mūsų. Ir nuo to laiko tai Konstantinopolio mieste tapo įprasta atgailos giesmė, kuri gyventojai buvo gėdama, kai ypatingai reikėjo Dievo pagalbos, kai buvo karai, žemės drebėjimai, potviniai, kitos nelaimės. Ir žmonės gėdodavo šitą giesmę, ji tokia buvo populiari, kad išplito ir kitose regionuose ir galų galiai įsitvirtino visoje bažnyčiai kaip liturgijos dalis. Savo pradiniu pavidalu Trišventas dažnai buvo gėdamas irgi kaip psalmės atliepas. Buvo gėdama kažkokia taip psalmė ir Trišventas jis buvo gėdamas kaip atliepas tą psalmę. Žodžiu, eilutė psalmės ir šventas Dieve, šventas galingas. Kokios psalmės buvo Trišventas atliepų, liturgistai įtarė, kad psalmės, kurią sako vyskupas, kai yra iškilminga pamaldų forma, mes dabar kalbame apie paprastą pamaldų formą, kuri visą laiką naudojama bažnyčiai, bet yra dar tokia iškilminga tarnaujant vyskupui forma. Net vyskupas nebūtinai jos privalo naudoti ir būtent tuo metu vyskupas išeina žmonių vidury Trišvento palaiminti, nustojama gėdoti ir jis sako, aš dabar tiksliai neprisiminsiu tų žodžių, bet viešpatė pažvelk maloningai savo vynogyną ir kažkokius ten tokius žodžius panašius, dabar tai nesigilinsim, bet būtent tai yra žodžiai iš psalmės, kuri greičiausiai buvo tas pagrindas, į kurią buvo atsakoma Trišventu. Ir susiklostė tokia tradicija, kad vietoj Trišvento kartais gėdama giesmė apaštalo Pauliaus žodžiai, visi, kurie esate pakrikštyti Kristui, apsivilkote Kristumi, aleliuja. Ir ši giesmė, kuri dėl to, kad gėdama vietoj Trišvento, vadinama taip pat antitrisagionu, skamba per 6 šventes. Čia jos išvardytos Kalėdos, Teofanija arba viešpatės krikštas, Lozorius šeštadienis, tai yra šeštadienis prieš didžiąją savaitę, didysis šeštadienis, šviesos savaitė, tai yra savaitė, kuri prasideda nuo Velykų, ir sekminis. Kaip jūs manote, kas sieja visas šitas šventes? Ir mes tuo metu galvojat, galime paklausyti per Kalėdas, kaip šita giesmė skamba. Nes šventas esi mūsų Dieve, ir tau šlovę mes teikiame, Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai, dabar ir visados.
mus. Viešpatie, sergėki pamaldžiuosius. Viešpatie, sergėki pamaldžiuosius. Ir išklausyki mus. Ir išklausyki mus. Ir per amžių amžių. Tai ar yra variantų, kas sieja? Kas sieja, nežinau, Kristus. Kristus, ja. Ta prasme, galia gimimas, krikštas, paskui tarnavimas, turbūt. Didys šeštanės, nežinau. Nežinau, bet kažkas tai... Čia atsakymas... Tai... Jo, čia atsakymas iš tikrųjų yra toksai iš istorijos žinojimo, nes iš evangelijų nustatyti sunku. O atsakymas yra toks, kad per penkias iš šešių šitų švenčių buvo krikštijami žmonės. Tai buvo tradicinės krikšto datos. Krikštydavosi prieš Kalėdos, prieš Lozoriaus šeštadienį, prieš Didįjį šeštadienį, prieš Didįjį šeštadienį, tai reiškia ir prieš Velykas ir Velykų savaitę. Tai gaunasi prieš keturias, kaip ir, nu, žodžiu, jo, ir prieš sekminės taip pat buvo tradicinės krikšto datos. O ta vadinama teofanija arba viešpatės krikštas, per ją buvo pradėta gėduoti, nes tiesiog viešpatės krikštas primena apie mūsų krikštą ir dėl to apaštalo Paulių žodžiai. Tai žodžiu, per Kalėdas paprastai, na ir dabar, kai saugusiai į krikšties, tai dažnai yra pasirinkame viena iš tų datų ir per Kalėdas stovi asmuo pamaldose, kuris pasikrikštijo ir pirmą kartą gyvenime priims Eucharistiją. Ir dėl to gėdama giesmė visi, kurie esate pakrikštyti Kristui, apsivilkote Kristumi. Tokia, kad, žodžiu, kaip džiaugsmas dėl krikšto. Ir yra dar viena giesmė, kuri gali būti gėdama vietoje trišvento. Tai yra prieš tavo kryžių parpuolame viešpatė ir tavo prisikėlimą šloviname. Ši giesmė gėdama per dvi šventes, tai yra švento kryžiaus išaukštinimas ir švento kryžiaus pagerbimas. Viena yra rugsėjo mėnesį, o kita gavienės metu. Ir, na, tai yra troparas, tai yra tiesiog giesmė apie tą šventę ir tiesiog labai paprasta, kad pagerbimas yra kryžius ir dėl to gėdama giesmė apie kryžių. Ir turim tokį, tai va, tai toks elementas, trišventas, kuris vat kelis kartus per metus gali būti pakeistas arba giesmė visi, kurie esate pakrikštyti Kristuje, arba prieš tavo kryžių. Ir taip apibendrinant, kad sudėlioti į lentynėlės, tai paprastai pasakius, mes apkalbėjom tokius elementus. Pirmiausiai buvo ektenija, kuri buvo pati pirma didžioji ektenija. Didžiosios ektenijos, kaip ir kitų ektenijų metu, yra slėpiningoji malda, kuri pasibaigė aklamacija arba lietuviškai pažodžiui šaukinių, tai yra paskutiniais žodžiais, kurie kunigo tos maldos, kurie yra išgirstami pabaigoje. Tada yra trys antifonos,
trys psalmės, gėdamas paprastai su atliepu. Yra gesmė Viengimi sūnau, kuri anksčiau buvo taip pat atliepu į psalmę, bet dabar įdėta kaip atskiras himnas. Ir dar yra gesmė Tris šventas, kuri irgi buvo anksčiau atliepas, bet dabar įdėta kaip atskira gesmė. Ir taip pat kalbėjom, kad po trečios antifonas yra išnešama evangelija ir, taip sakant, pasibaigė pasiruošimas Dievo žodžio klausimui, dvasininkis evangelija įžengė prie altoriaus ir per trišventą jau išnešamas apaštalas, kad būtų skaitomas apaštalo ten Pauliaus ar kito apaštalo skaitinys iš Naujojo Testamento. Ir ką taip svarbu paminėti iš istorinės pusės, kad geriau suprasti irgi prasme šito vyksmo, kad iš tikro tų visų antifonų iki kokio 8 amžiaus, grubiai tariant, jų šitose vietose nebuvo ir būtent daugiausiai iki 8 amžiaus susiklostė šitas pavidalas gėdamų giesmių iki Dievo žodžio skaitimo. Kaip atrodė pamaldos šių pamaldų autoriaus Jono Auksaburnio parašymo metu? Tai Jono Auksaburnio parašymo metu, tai buvo 5 amžiaus pradžia, pamaldos atrodydavo taip, kad pirmiausiai žmonės eidavo į procesijas. Tai yra su vėliavom, su kryžium, jie vaikščiodavo po miestą ir gėdodavo psalmės eidami procesijai. Ir tuo metu buvo skaitomi įvairūs maldavimai. Ir aš rodžiau pradžioje tą ypatingą jektenį, kurią tris kartus atsakoma Viešpatie pasigailėk. Jie iš tikro irgi priklausė šitai procesijai, kuomet buvo vaikštoma po visą miestą ir sustojama tam tikrose dalyse pasimelsti. Tuo metu buvo gėdamas tos psalmės su atliepu, atėjusi bažnyčia, prie bažnyčios durų buvo skaitoma malda, kuri yra 26 puslapyje, kur kalbėjome valdovė Viešpatie mūsų Dieve, angelų ir arkangelų galybės, kad jos kartu įžengtų. Tuo metu buvo eidama į bažnyčią, ir tiesiog vyskupas sakydavo visiems susirinkusiem ramybė jums, jie atsakydavo ir tavo dvasiai, ir buvo išnešamas šventas raštas skaityti. O ilgainiui, tos dabar ir tų procesijų paprastai nebėra, ilgainiui įvyko taip, kad paprastai pasakius giesmės ir maldos, kurios buvo atliekamas procesijos metu, patruputį pradedant nuo trišvento, pradėjo šlietis prie bendros pamaldų tvarkos. Ir galų gale nusistovėjo tokia tvarka, kad iš viso visos tos giesmės, kurios buvo atliekamos procesijai, jos atsidūrė pradžioje prieš skaitant šventąjį raštą ir tapo tokia maldos forma prieš išgirstant šventąjį raštą. Ir dėl tos pačios priežasties mes galim suprasti, kodėl būtent tokias giesmės ten atsidūrė, nes psalmės ir tie atskiri himnai buvo tie tekstai, kurios dažniausiai tikintieji mokėdavo mintinai. Ir dabar taip pat faktiškai taip yra, jeigu nuvykt, tarkim, į Ukrainą, kur yra provincijoje įprasta, kad gėda visi susirinkusieji į pamaldas, tai ten visi paprastai šitos pirmos dalies tekstus puikiai moka mintinai visas tas psalmės ir visus tuos garsiausius bažnyčios himnus. Ir dar galima būtų paminėti tokį faktą apie tų slėpiningųjų maldų turinį. Tai čia, kadangi yra tris antifonas, tarp jų yra tris sektenijos, viena didžioji ir dvi mažosios, tai ir yra tris tylios kunigo maldos. Ir pirma ir trečia malda, jos turi tokį panašų pobūdį, kad kunigas kreipiasi pirmoji maldoji Dievą, tu valdovė iš savo gerumo pažvelk į mus ir į šią šventovę ir teikis duoti mums ir besimeldžiantiems mumis savo apstos gailestingumo ir malonių. O trečioji panašiai sako malda, kad
tu pažadėjai vykdyti net ir dviejų ar trijų susirinkusių tavo vardų prašymus. Dabar išpildyk savo tarnų prašymus jų naudai. Jau šiame amžiuje duodamas mums tavo tiesos pažinimo, ateinančiame dovanodamas amžinai gyvenimą. Savo turiniu iš esmės šitas maldas prašo Dievo, kad jisai išklausytų tų prašymų, kuriais meldžiasi tikintieji ektenijos metu. Bet malda po antros antifonos yra šiek tiek kitokio pobūdžio. Ir štai antrosios antifonos slėpiningoji malda: Viešpatie mūsų Dieve, Viešpatie padėk savo tautai, paveldą savo palaimink, savo bažnyčios vienybę išsaugok, pašventink mylinčius tavųjų namų grožį. Tu esi pašlovink savo dieviškąją galę ir nepalik mūsų, kurie tavimi vilėmės. Nes tavo yra valdžia ir tavo karalystė ir taip toliau. Ir ši malda labiau primena palaiminimą. Ir jeigu mes atsiverstumėm dar tolesnį vietą, čia jau pabaigoje pačioje, yra toksai vienas paskutiniųjų palaiminimų. Čia jau pati liturgijos pabaiga, iš visų maldų veik pabaiga. Ir kunigas skaito tokį palaiminimą. Viešpatė, kuris laimina tave laiminančius ir pašventinantis tuos, kurie tavimi vilėsi, padėk savo tautai, paveldą savo palaimink, savo bažnyčios vienybę išsaugok, pašventink mylinčius tavųjų namų grožį, tuos pašlovink savo dieviškai galiai ir nepalyk mūsų, kurie tavimi vilėmis, ir taip toliau. Tai jeigu palygintumėm šios du tekstus, o priminsiu, 24 puslapyje buvo viešpatė, padėk savo tautai, paveldą savo palaimink, savo bažnyčios vienybę išsaugok, pašventink mylinčius tavųjų namų grožį, tuos pašlovink savo dieviškai galiai, jie beveik yra identiški. Ir dėl to liturgistai galvoja, kad greičiausiai šitos antros maldos prasmė buvo tokia, kad tai buvo malda, kurią vyskupas laimindavo žmonės procesijos pabaigoje. Tai buvo palaiminimas ir jis greičiausiai pradžioje skambėjo lygiai taip pat kaip tas palaiminimas, kuris liturgijos pabaigoje. Bet, taip sakant, istoriškai susiklostė, kad dabar jis skaito jau ten toj vietoj pradžioje nepilnai. Na ir tai irgi galima sakyti, kad labai tipiška ortodoksų liturgija, kad dažniausiai, jeigu kažkas keičiama vietom, kažkas dubliuojama, tai paprastai iš savo pradinių vietų palaiminimai ir tekstai nėra išimami. Yra paliekama taip, kaip viskas taip, kaip buvo, ir pridedama kažkas tai dar, sakykim, papildoma ir panašiai. Taip stengiantis neiškraipyti liturgijos tvarkos, logikos ir tokia tos maldos specifika. Na ir jau patį Dievo žodžio skaitymą paliksime kitam kartui. Pačiam kartui tiek, tai gal turite kokių tai klausimų iš tos visos žiegos? Viskas susimaišė jau. Viskas susimaišė. Tai aš pagalvojau, kad taip dar gali būti, bet aišku, lengviausia būtų tiesiog, vat, čia šitas įrašas, kurį aš rodžiau, tai yra iš LRT mediatekos. Truputį žiūrėjau, čia pernai per kalėdį, taip. Ir man atrodo, kad būtų viskas paprasčiau, tiesiog pažiūrėjus šiek tiek įrašą, kaip viskas vyksta iš eilės. Sudalyvautų geriausiai. Ar sudalyvauti, tai aišku, dar geriau. O kitas įrašas, tai pas mus, mes darom paprastai vakarinės, dieviškosios liturgijos netransliuojam, bet savo Facebook'o puslapį darom transliacijas, o yra vat, atsidarius video vienas įrašas, kuris įsiskiria 2 valandos, tai būtent buvo Šventos Paraskevės diena, o čia Šventos Paraskevės parapija, tai tokia už tai kaip ir svarbi šventė šitai parapijai, ir už tai irgi pastatėm telefoną tiesiog transliuoti visas pamaldas Facebook'e. Jo labiau, kad buvo šeštadienis, atrodo, ne pati irgi nesekmadienis, tai vat, tai kad būtų lengviau pažiūrėti visiems tas pamaldas. Tai čia šita Šventos Paraskevės diena, iš esmės pamaldos identiškos tam, kas yra sekmadienį ir kiekvieną sekmadienį vyksta, o kalėdų pamaldos jas iliustruoja, kai yra labai didelė šventė, kaip atrodo pamaldos. Ir kaip sakiau, šiek tiek skiriasi. Iš esmės tai paprastai, labai apibendrinus paprastai, turinį, kas vyksta, tai vyksta 3 dalykai. Gėdamas psalmės, ruošiantis skaityti šventą raštą, kunigas tyliai meldžiasi ir ta malda kas nuo kartą garsiai išgirstama, ir
diakonas skaito garsiai tos prašymus, ektenijas taip vadinamas, kur sako žmonėms už ką melstis ir jie meldžiasi. Ir taip yra pasiruošima Dievo žodžio skaitimui. Ir mes taip pat dar ir kalbėjom šiek tiek po Dievo žodžio skaitimo, kas būna, tai iš esmės irgi yra tiesiog paskutiniai prašymai. Diakonas sako, už ką melstis, žmonės atsako, viešpatie pasigailėk. Ir po to ta liturgijos dalis, apie kurią mes iš esmės kalbam, baigėsi. Tai, o tai vat, yra žodžio liturgija, kaip sakiau, aš, kol kas viskas, apie ką mes kalbam, sukasi aplink tai, kad na, žmonės susirinko skaityti Dievo žodžio į bažnyčią ir klausytis taip pat pamokslo. Ir, vat, ir ta dalis vat, tuo apsiriboja. O kaip supratau, tu, kaip tu nes vadinasi, Kondakas? Kondakas ir... Troparas. Jo, ta prasme, jie yra seni, ar ne? Seniai, iš esmės taip. Ar jie, pavyzdžiui, ar jos kuria naujus dabar? Kuria ir naujus. Tai yra būtent, vat, jeigu aš specialiai taip nevartoju tokio termino kaip kintamos ir nekintamos pamaldų dalis, nes kalbant konkrečiai apie dievišką liturgiją, tai čia ypač vat, pasirodo tokia specifika, kad, taip sakant, va čia jau mes kai kalbėjom, tai mes susidūrėm su to, kad yra pamaldų dalis, kurios keičiasi, bet labai retai. Tai konkrečiai antifonas, ar ne, jas gali būti kitokias tik 12 kartų per metus antifonas. Bet įprastas sekmadienį vis laik bus tos pačios. Ir problema, ar tai pavadinti kintama ar nekintama, lyg ir nekintama pamaldų dalis, bet kartais keičiasi. Taip pat trišventas. Trišventas, galima pasakyti grubiai, kad ten kokius 8 kartus per metus bus vietoj to kita giesmė. Bet visą laiką, kitą kartą bus visada trišventas. O kas liečia troparus ir kondakus, tai troparai ir kondakai keičiasi, galima sakyti, absoliučiai kiekvienas pamaldas. Ir tai yra tokia sistematinės, kaip sakiau, giesmės, kurios apgėdo tai, kas yra minima tose pamalduose, kokie įvykiai yra prisimenami. Ir dėl to yra labai seni troparai ir kondakai, kurie ten gali siekti, ten, sakykime, na, daug yra, tarkim, 8 amžiaus, 9 amžiaus, kurie dar senesni išsivystė iš kažkokių pirmųjų krikščionių giesmių. Tai kalbėjom iš esmės apie trišventą. Trišventas irgi pradiniam savo pavidelė buvo troparų. Tai kai kurie yra labai seni, o kai kurie yra nauji, nes pavyzdžiui, nu, toks elementarus pavyzdys, kad 20 amžiai, kai įvyko revoliucija, atėjo valdžia bolševikai, tai jie nužudė labai daug krikščionių. Ir bažnyčia mini tuos naujosius kankinius, taip vadinamus, komunistinių laikų. Ir per pamaldas, kuomet yra prisiminimas tų visų nužudytų bolševikų persiekimų metais krikščionių, tada skamba troparas ir kondakas, kuris pasakoja apie juos. Ir tai dėl to neišvengiamai troparai ir kondakai rašomi vis nauji, nes atsiranda nauji įvykiai, kurios bažnyčia mini. Ir tai, kaip sakiau, galima sakyti, vat ta tikra kintama pamaldų dalis, kuri jau kiekvienose pamalduose keičiasi. O visa kita yra daugiau pastovų. O kas gali juos rašyti? Grubiai pasakius, tai bet kas. Ką šventoji dvasia įkvėpė ir gali parašyti. O tokiam bendram vartojimui, tai ortodoksų bažnyčiai šiek tiek yra kita tvarka negu katalikų bažnyčiai, nes katalikų bažnyčiai yra aiškiai vienas centras ir tam, kad kažką naudoti pamaldose, turi patvirtinti Vatikanas, Roma. Yra ten tokia dieviškojo kulto ir sakramentų kongregacija, kuri tvirtina vartojimui įvairius dalykus. O ortodoksų bažnyčiai tokio vieno centro nėra, kuris viską tvirtina. Ir pas mus yra taip, jeigu tarkim, mūsų viskupijai kažkas parašytų naują giesmę, tam, kad ją naudoti liturgiją, reikia vietinio vyskupo leidimo. Jeigu didesniam regione, tai turi leisti jau ten to regiono, sakykime, metropolitas, jeigu kelias viskupijos yra. Na, ir jeigu kalbam, pavyzdžiui, apie visą Maskvos patriarchatą, kai tarkim buvo įvedama visam Maskvos patriarchate tų bolševikų nužudytų
asmenų minėjimas. Tai tuo atveju yra sinodas, viskupų susirinkimas toksai, kuris patvirtina tas giesmės kaip tinkamas naudojimui bažnyčiai. O jau kai galvom, tarkim, apie kokią Graikiją, tai ten bus kitas sinodas, kuris ten viduj tvirtins tas giesmės kaip tinkamas naudojimui. Tai žodžiu, yra tie skirtingi lygmenys ir pats pirmas lygmo tai yra tiesiog vietinis vyskupas. Jeigu vietinis vyskupas leidžia naudoti giesmę, tai ji gali būti naudojama. Tai gerai, tai ačiū uždėmesį, tada pasimelsim maldą.